planakti išvartėjęs. Ir jisai lojo. Tai aš sustingau ir nejudėjau. Ir nieko neatsitiko. Pati aš maisto neturiu, bet daviau katinui. Ką kadavė mano hotelio darbuotojai. Įpyliau ir vandens, suvalgė mano pusryčius katinukas. Alkanesnis už mane vis tiek. Reikia judėti. Labas rytas. Nusipirkau sūrio ir šokoladuką. Sakė, negalima atsiskaityti kortelę, bet tata padarė, kad būtų galima. Čia irgi nori. Tada jūs susipešit. Vieną tau. Viskas. Nebe. Man reikia į Stambulą mėg. Nu, žinokit, kaip neskanu. Šuniukam pasisekė, atiduosiu jam. Nieko nesmanga šia parašyta, bet ne mano skonio visiškai. Tai jums irgi, kol tas nemato, didžiulis. Draugas su viena sąlyga, kai aš išvažiuosiu, tu nelosi ir nepulsi mane. Tu irgi pagaudi. Kryžiažodį sprendžiu, kaip pasiekti Stambulą greičiau. Daug ant šito kelio geresnis, dabar ilgai tiesiai. Neklydau pasirinkdama šitą kitą kelią, čia daugiau vietos. Puf. Labai įdomiai Balkanuose kartais rodo maršrutą. Šitam tiesiam nuobodžiam keliai nėra nieko, net pavėsio. Mano stabdys ar ne? Hello! Jie gal tai šiukšlės pro langą čia išmeta. Bet pavyzdžiui, va statelė ir net nėra šiukšlėdėžas. Visą laiką tiesiai. Šiuo geru keliu. Radau pavėsio. Aš vėl viską išgėriau, ką turėjau. Einam pasivaikščiosim. Iki degalinės. Matosi. Bet kai grįžinėsiu, galėsiu taip kirsti viršų. Šitą nesimatė, ar tora yra, ar nėra. Už degalinės. Vandenuką šaltą. Grįžtam. Pas dviratuką. Būlas 100 PM. Tai šiandien dar 50 numinsiu tikrai, manau. Turiu jau 110. Pravažiuosim šitą miestą ir reiks pradėti ieškoti nakvynės. Nes po to sutems ir nebegalėsiu minti. Turiu pakankamai. Rytoj 100 tik tai iki Stambulo. Labai gerai. Žmogus, kur dabar važiuoja priešais, ką tik pasiūlė lipti jo galą. Labai dažnai turkai įstoja.
laukia, nesuprasi, ko nori. Atsargumą reikia. Labai jau jaučiasi iš tos dykynės ir to tiesaus kelio išvažiavus ir kaimų, kad jau artėjam prasideda miestai ir eismo daugiau, sudėtingiau. Nėra, nieko nėra. Galėtum nakvot, bet per arti miesto. Dabar važiuoju kaip turkai. Priešais eismą. Kažkur čia. Bet... Čia pavyzdžiui. Tam, kas ten viršai. Dabar per daug mašinų mane matė. Šunų gauja. Aš tik sustojau apsirengti. Atsisok, kiek čia jų daug. A, eik tu. Kokie šešių šunys. Ta mašina užstoja dabar mane, kad manęs nesivytų tie šunys. O ir sakė važiuot. Tokia buvo gera nakvynės vieta ir nulime. Ne, labai blogai. Dabar žiūriu, kad pravažiavus to šunų gaują būtų gyvenvietės ir tikrai būtų lengva nakvynę rasti. O kita pusė, iš kurios aš atvažiavau, daugiau miestas. Ai. Reikia pagalvot, ką daryti. English? Aha. A? Ne, я не понимаю. Я не понимаю. Пока. Thank you. Žodžiu, šiandien labai nesėkmingai su nakvyne ir toj parodysiu kaip kas. Nebuvo kito varianto. Labanaktis.